distract you down. Everybody says you're the man, the final piece to my master plan. You got my world in the palm of your hand. Well, I know that you got it, come on and just sell it. Got the cash up in my pocket, you know. Nu, jie yra šokėja, nu tikrai, nu šoka. Ir, nu, aš nesu labai didelis ekspertas, bet matau daug pramoginių šokių elementų. Tik rankos gražiai atidirbtos, kojos vaikšto. Kažkas nori saugti greitai. Ačiū, Arina, labai. Justinai. Hey, mister, sell me fake ID. Žinot jūs apie ką šitą dainą? Dainą ne, tai nelabai žinau, bet žinau, mes žiūrėjom filmą. Ai, čia iš filmo yra daina. Ja. Labai stipri daina, tarp kitko labai jūsų geras skonis. Man labai patiko. O kokiam filme šitą dainą galima pamatyti? Koks filmas? Laisvėjai, bet iš naujos versijos, 2011. 2011 laisvėjai. Tai verčiasi laisvėjai lietuviškai. Gerai, aš pasižymiu. Gerai. Ačiū už žodimą. Aš irgi. Daina yra apie tai, kad misteri parduok man padirbtus dokumentus. Taigi šita daina yra apie nusikalstamą veiklą. Jūsų beje šokyje nusikalstamos veiklos nebuvo jokios. Jūs turite platų arsenalą judesių, jūs turite šokių judesiukų, jūs esate išmokusi, matosi, kad jūs šokių pasaulyje esate pirmūnė. Daug turbūt praleidžiate treniruočių salėje. Jo, šoku 3 kartus per savaitę ir jau lankau šokius 7 metus, nes aš... Kas ir jaučiasi, žinokit? Nes aš seniausiais iš visų šokėja, nu, nes aš lankau Kristinos Piekultaitės šokių studiją, tai esu pati seniausia šokėja iš tos studijos. Jūs esate jau veteranė. Jau esate veteranė, jau gyvenimo mačiusi, vietitą ir mėtitą, jau galite kitoms paaiškinti. Labai gerai. Aš manau, kad jūs esate puiki šokėja. Aš nesu tikras, ar šis žanras ras vietą mūsų pusfinalyje, tiesą pasakius. Man reikia pagalvoti. Aš tokį gal pamėginsiu sulyginti su tokia metafora, kad jūs mums šį vakarą parodėt vat, visus produktus, kuriuos jūs turit. Iš ko paskui ateity būtų galima pagaminti kažkokį patiekalą. Jūs parodėt mums visą savo arsenalą, ką jūs mokat, bet kol kas tai buvo tiesiog toks tam tikras pratimų ar judesių rinkinys, bet tai nesulipo į pasirodymą, kuris turėtų dramaturgiją, mintį ir kažką, kas paliktų žiūrovams įspūdį. Nes dabar mes matėm tiek, kad labai graži mergaitė, labai gražiai juda ir matosi, kad daro tai ne pirmą kartą. Bet to šiek tiek kol kas nepakanka. Tai jeigu mes sutarsim, kad jūs ateisit kitais metais, mes jūs labai lauksim. Dar neaišku čia niekas. Marijonai? Būtent taip. Man atrodo, kad mes vertinkime brangioji, toks jau tas pasaulis, žinai, kur ateini, pabandai, nepavyksta, dar kartą bandai. Neaišku, ar dar nepavyko, tačiau mes dabar jau imamės vertinimu. Galima ant mūsų supykti ir po to specialiai padaryti dar geriau. Aš mačiau šokį, nemačiau šou, dėl to šį kartą ne. Šį kartą ne. Tu turi vieną taip. Ačiū tau labai. Nes aš tiesiog pirmą kartą dalyvavau tose tarėse. Jūs esate visiška šaunuolė. Ačiū labai, kad atvykote.